Šiandien aš Steam Gaming. Mes šiandien žaidžiam su Edu. Seniai daug sebe žaidė dviese. Ja. Ir tu jūs pėtum tą bosą. Dima! Tai šiandien mes žaidžiam. Rimtai. Va, čia taip, aš tu pišti bet kamu kokį. Ja. Šitas yra dar, kad galim. Na gerai, ką čia, a tai. Kodėl aš matau didelį UFO? Šiandien? Ai, jo, čia kažkokia ateivė nuodėmė. Ai, žinau, galim didelį tikmingą pasamą. O, aš turiu vyrą. Šiandien mes žaidžiam Mad City. Kur to? Tai šiandien mes žaidžiam Mad City. Aš ant tie videoką neturėjau, kad aš buvau biškį pažiūrėsiai. Ir jis visai įdomu iš tikrųjų. Tai, Edu, ne. Štis, aš turiu virvę. Ateik čia, kur tu eini? Tai aš einu. Ateik čia. Ko tu nori? Irgi virvę galim dėt. Galim? Taip, ačiūnai. Štai, žinom. Kaip galvoju, aš einu, kai žaidam, kaip aš tave nužudžiu ir pasačia padėjau virvį ir pabėgu. Neprimink. Žiek, va taip nušokim. Nežinau, aš nušokim. Pasiimt bauto. Aš einu pas tave, nes aš tingiu savo imti mobilkę. Nu palauk. Parom. Okei, jau piramidė buvo. Piramidė baldo 7 skraja 500. Kur tu žinai? Aš buvau ėjęs vokti, bet numeriu. Pasižiūrėk, jo, kovo, mes galim pasaminti didelį čekingą ir gauti mašiną iš jo. Mai rodos. Aš to čekiną pališiu ir aš myriu. Jo, nes jisai jau ar pavardu. Tai kaip jį paimti? Tiesiog kitų daug žmonių jį nužudyti. Tai da, va, ten kažkoks tai golden chicken headas yra. Aš jį paličiu ir aš jį mirsiu. Tai reikia nužudyti visų pirma tą kiaušinį ir hačintą didelį čekingą. Čia mašta yra kai... viskai. Ką? Čia mašta yra viskai gauti. Ką galim gauti? Iš to čekimą. Mašta? Nu. Nu man taip atrodo, arba kažką pasirengti. Nu aš nežinau, visi iš nužudyti tai tokią mašiną visą gauti. Robiam greitai. Opa, šiam... paras! Jis mirė. Jis palėtės, agirda ten yra tokie, nespaus mygtuko. Aš to nespėjau. Kaip aš miriau? Ant tavęs spigliai nusileido. Ir aš irgi miriau. Nu gerai, mes vis tiek dabar atsirasim kriminalo bizu. Tangiau, pasimsim. Okei. Tai pagaliau atsirado daugiau vėl. Kaip aš gerą turiu? Žinau, sniperis atsirado. Kai gausit kino, aš tam pilnudos. Kur tu bėgai? Okei. Tai... paimam mano mašiną. Šiek, Dima, matai tą roketą? Jo, aš... jį pasamininai į jorą ir tas kiaušinės miršta. Ir kaip ta kiaušinė nužudai, tai gauna mašinką. Ai, rodos. Ne, aš nežinau, žmonės nušūkti tokią mašiną gavo, bet žiūrėjau greitą tam skaidant. O, ta, gerai, važiuok į banką. Edai, aš tave laukiu bankį. Ok, ateinu. Snaiperis nėra geras. Žinau. Tai ką galiu pasakyti. Pala, bankas kaip atrodo? Pinigas. Aš jį voliu. Ne. Bėgi, bėgi, bėgi. Brrrr. Pamiršau pasidaryti fullscreen. Ant sniper yra gražus skinas atskiria. Kur 20 levo gauna. Eda, kaip mano skinas? Kuris? Dabar man tą kainą. O, jis čia ką tik darė? Dance, nu įmūktis rado. Aš irgi šoktu. Tit, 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 tit. Ok.
šokį, šokį, šokinėjam, šokį, šokį. Mūsų mašinės anus. Šokį, šokį, šokinėjam, šokį, šokį, šokinėjam. Tam, šauda! Važiuok, važiuok! Šauda! Važiuok šitą. Važiuok į beizą. Kur beizas? Tas valdonas. Edai, pamiršk. Žinok, kaip aš tenai žaidžiu. Nu, aš vakar žaidžiu, iš tikrųjų. Ai, jūlita bastarda. Žinok, kaip gaut kūrą. Kad greičiau varysim. Jo, tokias teisinės ir nuvažiuoju. Nebėra disko. Yra. Nebėra. Yra. Galim jo atvokti. Ai, nu, bet jis dar taip yra. 27 rocket fuelas yra. O iš kur tą fuelą galim gal? Ten turi ten naiti kažkokį secretą dalyką, taip toliau. Ai, gal kitą vietą, kad tai padarysim, bet mažai kaip įsimausim. O žiūrėk, kalbas dar. Pup, pup. Kodėl mane parduos pinigai, va? Palauk mane skubę. Eisim pašokti mergaitėm. Da. Mergaitėm eisim šokti. Gerai. Rauda, problema. Mėlina rauda, dėl to man. Bet piramidė sunku vokti. Jo. Dima, kada? Mama, aš video darau. Nes man baltos nėra, bet aš vis tiek kažkaip siūriu kodą pasiimti. A jo, piramidį ten geras jetpacks yra paskysiu. Ten toje vietoje su pigliais. Va, koks tai turbūt kods. Ai, nes nemačiau. Reikia pasižiūrėti. Kaip jis atrodo, mėlyna žalia. Okay. A, mirfu jau. O vos aš nemiriau disco domination. Tu vos nemeriai kartai? Jo. Pup. Aš jau vlogu ir turiu iki kartą. Kai aš apvoksiu, aš tavęs palauksiu, kol tu apvoksiu. Ir nuvažiuosim iki aeroportą, tam pasimt atvejus per. Aš mirštu! Kodėl tu miršti? Palauksim gal manęs? Aš tavęs palauksiu. Aš ką tik miriau. Ką rimtai? Jo. Dėvas mane neapsaugo, jei. Aš dėjuoju. Aš žmonės čia life and the game, kodėl tu susai daktų tam vardai? Ai, rodos, kad taip. Aš jau šiandien top level, nesimėjau. Porto! Criminal Bazer važiuoju. Labas. Labas. Okay. Ah, mano gazin. O, žie, tas delivery tu darys, varam? Mes turim credit kartą. Bet varam į delivery. Okay. Važiuok greičiau. Važiuok greičiau. Aš važiuoju. Kodėl tu taip lietai važiuoji? Mano mašinė nėra pati greičiausia. Aš greičiau važiuok. Jau vagė. Užsiimt kūrą. Tingiu. Nekaip dėmesi. Kodėl? Todėl. Kas čia? Dabar reikia kitai būti. Dėma, aš neužlipu. Tu sakau šok. Neužlipu. Edai, tu sakau šok. Va, va, kur tu? Aš jau viduj. Aišku. Taip man įeiti vyru. Skyliai yra tai. Ok. Dabar tu ką tik iš šio. Edai, baig manis kiek.
Nubaigtų mano pinigus jam! Tu baig man sėkiu. Einu paims tai patį didžiausią dėjimą, kurio aš negaliu pasiekti. Kiek čia galim surinkti pinigą? 5 ką. Palauk manęs. Kaip palauks prieksiu tu? Aaaa! Skaičiau. Aš išeinu, bro, čia. Neišeis. O jeigu išeis? Ne. Pabandysiu, palauk. Ne, neleido. Gerai. Ir aš vėl neperysiu. Tik lengva. Tenaitį sunku. Aaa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 
Bet dar nebrėjo. Gerai, aš pradėsiu mašiną. Čia. Važiuojam. Sėsk. Palauk, važiuojam. Ai, tu edai. Važiuo. Kam, aš tau padėsiu mano mašinos? Ne. O, matai tą mašiną? Reikia ją pasimti. Anei kainuoji. Man atrodo. This wheelchair is not for sale, tai jo. Ai jo, čia šitą mašiną. Šiušinę gaunas. Aš buvau ją nusipirkti reikia. Tai buvo, kad ir pilno žmonių ją turi. Jo, nes jie nugalėjo kiaušinį. Aš irgi noriu nugalėti kiaušinį. Wow. Tu nori tą bandžią. Jo, varam, žiūrėti tą, ką pasimsim. A, tu neturi iki kargo. Tai tu gali man atrakinti. Nu, bet tu negalėsi pasim. Aš galėsiu pasim, nes tu man atidarysi turi. Gerai, parodysiu. Ai, nėra man atidarytą. Nu, kodėl? Mums nereikia pinigų. Reik. Ar tave tu prarasi savo kikardą, aš jau pasakau. Aš čia nemirsiu. Aš čia nemirsiu. Ar tu kavos nemiri? Pamiršau, kad čia reikia tos siltus, nes aš čia biškia anksčiau ateidu blokai. Norėtum gal visus? Taip, taip. Norėtum gal dar vieną? Kur jis yra? Aš kaip tu turi paskutį. Aikstu savo. Pavarom. Taip, man jis turi visai neblogas. Jis man buvo geriausiai. Man įdomu, kaip mums tiesiog pinigai ant galvos krenta. Adai. Man tik krenta violetinė. Baa! Gerai, aš įdomu. Ne, man patinka prava šitą prabėgti. Man čia patiks. Aš vas nebėriau ir vėl. Čia irgi yra perkaus, bet toks lengvas. Miršu, miršu, miršu! Tai čia lengva, tiesiog bėgti reikia. Girdi muziką. Adai! Palauks manęs, jo. Aha. Tu neįėjai, Leo, į vytorį, na borgai. Mane išstūmė. Kas žodys? Ne, ne, palauk. Au, man paspaudė ranką. Tai čia.
ar yra bakilų į virus? Va, gali. Va, gerai. Varėm, varam, varam, varam. Ui. Au, man sužydė mūsų tvor. Gerai, dabar važiuosiu paimti džetpaką. Aš einu su lėktuvus, kuris teik savo. Čia juk ne tas lėktuvus, kurio gali sakyti. Sporto! Savo orėjo mašiną. Kuris orėjo? Nu, mano mašinas skins yra orėjo. Važiuok! Mano mašinas skins yra orėjo. Ką tu padarėjai? Ei, apsisu! Ai, dasivysi. Apsisu, aš neturiu mašino. Apsisu, mašiną numetė, aš mačiau. Nu taip ir jinai mane numetė, atvažiuok atgal. Nu, žiūrėjau, banką tada. Nu, nevaram, bok, joik savo. Nu, žiūrėjau, laivas atgal. Atvažiuok atgal! Važiuok. Ba... Baik, nu varam link Jetpack ir pasiemam ir viskas. Štai varam. Man atrodo, tu negalėsi pasiimti. Nu man tas... Gerai, aš tau pasiimsiu. Bet to mašina, Grite. Nes aš pirmiau pradėjau važiuoti. Iš kur jo? Šitas mašinas sukia pat beičiai yra. Nebet turiu pagerinti tada. Kur tu važiuoji? Man kur reik? Kur tu pasukai? Man kur reik važiuoti, aš pasukau. Aš žymiai greičiau atvažiuosiu tam. Nu gerai, pasižiūrėsim. Aš jau čia. Okei. Okay. Kažkas čia ką tik buvo. Dima, aš tavęs nekenčiu. Tai man turėjai palikt! Ten tik du buvo, baidukai. Atidaryk duris tiesiog. Skiau. Sakiau. Va! Gerai, ačiū Dievui, čia padaus neuždarėm nors. Aš einu gauti secret fuel, kad gaučiau tą mašiną. Nu, parodė, man aš iki noriu. Reik YouTube pasižiūrėti. Ne, aš nebėjau. O, piramidę tada. Kur piramidė? Važiuok link piramidė! Aš skrendu link piramidės. Pasižiūrėsim, kas greičiau. Atsidėkiai. Nu, matys, aš greičiau turiu. Nes aš atsitrenkiau. Man tai buvo, matai. O ne, čia taip pekina galima duoti. Aš tai nežinojau. Blagai. Gerai, šį kartą reikės saugoti strap. Aaaaaa! Ką, vėl nėrį? Jo. Žinai ką? Ką? Varom kitą žaidį. Palada, pabėgim. Aš nu pažiūrėkai čia gerai. Piramidė. Gerai. Atmėgmės rekord! Aš žinau, tai. Ir tu varėjau pradės, kad čia pabėgim. Į mano ranką sudėgusiu tas. Ai, nes man jau palėtė. A, man yra kažkokie geltoni kamuoliai. Ed, aš bijau! Na, I don't care. Oi, tu savo pavėliau. Dima, nori pasakyti tave didžiausią paslaptį. Ne, tai. Čia yra tas mestas, bet aš nenoriu lėti, nes aš prisimenu, aš sprogau.
Atvažiuoju link piramidės vėl. Štai palauksiu vėdui tiesiog. Ką čia daryt? Mano rankas sudegus, aš esu čia, aš bijau paliesta kaukė. Liesa kaukė. Ne! Papalauk, aš ten greit nuvarysim. Au, mane mažina per trinkį. Bet tos adamžą nepaėm. Ne, man nuteikiamai. Aš tiesiog granatas mėtų. Aaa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 a
tuoj vėl atvažiuojam. Ką, vėl myri? Jo. Aš tą kaukę šaudau viską, bet aš nenoriu eit prie jos. Kodėl? Nu nes tai mane nužudė. Kodėl? Šiukur man žinot, aš... Tave nušovė kaukę? Ne, žiūrėk, aš atėjau, aš žinai, apvagiau viską, aš žiūriu kaukę prie jos, netyčia trenkiau ją, ar kažką tokią, ir viskas, sprogau. Ir tada pareičkuit. Ne pareičkuit lūdą. Kodėl čia toksai, aš matau nesąmonę, kodėl? Kokia dar nesąmonė? Kodėl man yra labai close? Pas mane close range mašina, kodėl? Close range mašina. Ne, blogai žinok, paaiškinu close range mašina. O, pagaliau gerai. Edai, paliešim tą kaukę. Ne, dar nepaliesk. Aš susikau, tau palies. Gerai, paliesi, tuoj atvažiuoju. Mano ranka rimta visą jodą sudėmus. Tavo jodą ranką? Tai taip, aš netyčia pliečiu ugnį. Tu pasiėmė, uff. Nu tai dabar palies kaukai. Ne, tada aš visai būsiu įsitašęs. Ir Edai, čia yra vien stage'as, kur tipo yra tokie komoliai. Tu jos turi nepaliest. Vėl atvažiavau. Bandau vėl pereiti. Čia bus video, kai Edas stengiasi pereiti ant medžių piramidę. Grūnai. Ok. Nu ne! Nespėjai jas. Tai biškai negavau į pinigų matau. Ne, aš gavau kešę varmą, dabar tiesiog reikia pasakyti. Tu galėjai tiesiog išeiti. Kaip tu gavai pinigų? Tai aš atnajau iki tu pat galo. Aš tą kaukę nenoriu lėsti. Jinai mane nužudė. Ooo, bet jinai nenoris kitą darbą. Pasiema, vėl nužudė. Aš noriu gauti tą mašiną, tai kiaušinį aš noriu nužudyti. Ne, kaip jos nužudyti? Aš taip ir galvojau, kam šitą raketą čia. Žinai, kuo aš sergu? Ligma. Bet ne, žinai, ko aš alergiškas? Nu? Heiteriu. Neblogai alergija. Na gerai. Tai ačiū visi, kad žiūrėjot, tikiuos patiko šitą video. Jeigu jūs norėsit... Kodėl? Kodėl? Kodėl ką? Kodėl baigiam? Nežinau, tu pasakai, nenori žaisti. Gerai. Visą gerą, čia buvo Edas Gaming ir DMC Gaming, tai šiandien mes paliekam šitą žadimą NC'ą. Nelimink, kad tai pavadomiškai. Tai aišku, kad visi žiūrėjote, davai.